Stovėjau į eilę dėl vizos darbo. Šit. Da, ką tik grįžom, persirengėm, turbūtėlį susitvarkėm. Čia yra mano naujas Vancouverio draugas, kambariokas. Ir lėkiam dabar į džymą, pasportuosim. Varysim po to prie kokio nors gražaus vaizdo padaryti gerą nuotrauką, įmesti į social media gerą fotkę. Apsipirk, nusipirk maisto svarstyklės, dėžučių maisto, žodžiu. Viską pirksim, varysim parduotuvės, parodysim jum, pasidalinsim įspūdžiais. Žodžiu, kol kas oras nuostabus, gražu žiūrėti. Tikrai esam dabar džyme, čia kur dirbsiu. Šį galėjo parodyti. Tai sako, o? Tai pakalbėjau su savo direktoriu, viskas suderinau ir nuo pirmanio dirbsiu. Taip. Žmonės irgi atrodo draugiški visi, kas viskas super. Dabar šiam kojas padarysim vis tiek kolgos kelionės. Reikia išjudinti šiklą, nes jau po 10 valandų sudėjimo, tai ką važiuojam. Represas, kaip visada. Lietuvoje buvo didesnis represas. Ten galima kiek, 800 uždėl čia. Bet nežinau, bet mažiau. Čia, pavyzdžiui, čia nais treniruotės. Pas mus Lietuvoje kažkur vis tiek. Treniruotės vyrauja 20-30 eurų už treniruotę. Vancouveryje 2 PM, 3 PM baksų. Jūs atskirtumas, tai yra tikrai jaučiasi. Change a thing now that was never trust. Don't you say a word, cause I've heard it all. You were just a pain when you felt it all. Oh. Something tells me that I won't miss it. It's the first time that we can fix. Šiaip dar kas čia yra, kad čia vis nieko nėra kilogramais, viskas yra labiuose, kaip sakant, svariais, o? Bet už counts, aš nežinau. Nu žodžiu, counts. Tai, biški, keista, nes nesu tikras koks svoris. Sakoma, per viską priprantama. Va, ką tik po sporto, dabar buvom banke, turėjau užsiimti savo kortelę, tačiau buvo eilė, nu žodžiu, kažkas ten buvo, nebuvo darbuotojai, nu žodžiu. Jo sakė vėliau taip, tai dabar per tą laiką varom, kur yra gražus vaizdas, esam dabar pakeliui ir paskui grįžim į banką. Pradėjome į restoraną pavalgyti, kur atneša maistą, kur kepat ant tavo ant stalo. Dabar realiai mes turim laukti, kol čia iškeps mūsų ant stalo. Skal visai įdomiai.
Ką tik pavalgėm, varom dabar dar truputį užkast, nes užkas nevalgė. O šiaip, čia dar ką įdomiau sužinojau, kad čia yra žolėlė gali, realiai gali nueit, bet kurios nusipirkti. Tai vat, žinot. Ok. Dabar ant kalno, čia matot visą Vancouverį. Tai ką, vlogo pabaiga, tai tik dar pradžia, sekit, prenumeruokit, nes jūs net neįsistuot, ką pamatysit. Ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim, visą.